Nu ką, ponai gelbėtojai, viešoje vietoje juokauti draudžiama yra ir triukšmauti. Ką? Kaip sako? Kas tašiai? Alkoholiu tai jis mirdė tai siaubingai. Tuo prasme? Nu, desižaidėt. O žinot, kad viešoje vietoje draudžiama yra gerti? Nesupratau. Pilna vaikų aplinkui. Kokios mes čia geriam? O čia kas yra? Kas čia yra? Tai čia stovė? Nu ir kas? Stovė. Aš ką tik mačiau, čerką pakėlė. Tuo prasme pakėliau. Nu, triukšmaujate, keliate mes? Balsą. Iš tave keliam balsą? Ne, aš girdžiu. Aplinkui yra vaikų. Ai, čia stresuotojai šitie. Ai, stresuotojai. Ai, jo. Stresuotojai, tai bus jums stresuotojai. Atėjo pasifilmuoti ir galvos surinks dabar pačiu. Jo. Tuo jūs surinks pačius čia. Galite daiktus jau krautis.